Vyriškis ateina į valstybinę įstaigą, pas valdininką, pasibeldžia į kabinetą, užeikit, balsas toks, atidaro duris, prie didelio stalo sėdi valdininkas, reiškia toks pat penėtas gerai, ir dvi kortelės užrašyta, čia nerūkoma, o ant kitos užrašyta kyšių neimu. Sako, galima, aš prisėsiu. Prisėskit, prašau, kokios problemos, ko galim padėti. Sako, suprantat, neįrašinėjau. Niekas čia neįrašinėjau, va, čia viskas aiškiai parašyta, taip kad jūs galit nieko nebijoti. Sako, suprantat, aš, nu, aš labai norėčiau privatizuoti savo nuosavybėn vieną tokį būtą, bet suprantat, aš neturiu į tą būtą jokių teisių. Gal jūs man galėtumėt kažką patart? Tas taip sėdžiu, nuima lentelė, čia nerūkoma, sako, nu, žinot, pradžiai gal užsirūkom.